Geri įspūdžiai. Geri ypatingai dėl solidžių visų rungtynių, solidžios antros pusės. Kad ir trečiam kelniui leis Žalgiriui mesti 8 taškus, tai manau yra geras darbas. Ir tikiu šitą komandą, kaip ir sakiau, nesinori girtis ar kažką daryti, bet tikiu šitą komandą, einam kiekvienas rungtynės, žaidėjai stengiasi, klauso, taip kad šitą pergalę nutikė maloniai. Treneri, kaip vertinat debiutą Amsterdame? Neblogai. Neblogai, jis atvyko tik tai 4 dienas. Pirmoji pusė iš vis buvo beveik tobula, antroji pusė šiek tiek pavargo. Bet jisai šiandien padėjo mums rotacijoje, kaip matė dar nežaidė Tomas Delininkaitis, taip kad naudoja mažesnę rotaciją, svarbios rungtynės. Tik 8 žmonės žaidė, taip kad vertinu gerai, jis davė palsėti Girdžiūnui ir Seibučiui. Ir buvo netgi pliusinis po 4 dienų tik tai Lietuvoje. Tai reiškia, kad Bieliausko žaidimo laikas sumažės dabar? Na, Bieliauskas šiuose rungtynėse neišėjo, nors tikrai planavau jį leist, bet kadangi didelį įtampą žaidžiam po kiekvieno taško, taip kad šį kartą gavosi, kad Bieliauskas nežaidė, bet jis gavo savo šansą kitose rungtynėse. Ar ruošėtės, kad Žalgiris jūs anksčiau spausmą galinės gynės, nes jūsų rotacija labai sumažėjusi dėl traumuotų žaidėjų, bet Žalgiris pradėjo tik spausti jau, kai paskutiniam minutėm, ar nekeista buvo, kad jūsų neprisigavo nuo galinės linijos, asmeniškai ir nebandė varginti? Na, žinojom Žalgirio spaudimą, buvom tam net paruošę namų darbus. Jie dažniausiai dvigubina ir dvigubina nuo išmetančio žmogaus. Ir gale vis tiek, matot, mums privertė padaryti klaidas. Galbūt ir anksčiau būtų žaidę, galbūt jiems tai padėjo. Bet tą mes buvom pasiruošę, bet dėja jie mus gale nubaudė. Treneri, kiek svarbu trečias rungtynės, kiek svarbu gera ta pradžia tokia? Na, pabaiga yra geriau už pradžią, jeigu tai filosofiškai mąstyti, bet gera pradžia, čempionatas ilgas, 3 pergalės, bus dar visko ir nuopolių, ir pakelimų, taip kad, kaip sakau, mes šiemet pabandysim būti tokie kuklus, bandyti iškovoti pergalę, nebarstyti taškų ir manau, kad tų pergalių mums tikrai prisireiks sezono gale. Akcentavot kažkaip žaidimą prieš Jankūną, jis vėl ne tik 2 taškus buvo net pažįstamas, bet negaudavo kamuolių ant tuselio, nežaidėjau gerai krepšės ir geruošimės. Ruošimės, turėjom du planus, naudojom pirmąjį. Na, jisai, aišku, toškų gal nepelnė, bet padarė kitą darbą, išbaudavo mūsų priekinį liniją. Ruošėmės ir tam, kad Žalgiris žais mažų penketų ir džiaugiuosi tikrai, kad gerai sureagavom į šitą ir jie mūsų nenubaudė. Nu ką, sveikinam Klaipėdą su pelnyta pergalė. Manau, laimėjo komanda, kuri daugiau norėjo laimėti. Ir kaip jau sakiau, prieš 3 dienas mūsų laukia labai daug darbo. Išaiškinant žaidėjams naujiems sistemą, išaiškinant jų roles ir taip toliau. Daug ko dalykų aš suprantu, dėl ko jie nepadaro, bet kad Klaipėda mus pranoksta norų, tai neatleisinas dalykas. Klausimu? Ta pirmoji rungtynių pusė atrodė dar visai nebloga, bet antroji pusė ar Neptūnas... Nežinau, atsiprašau, kad pertrauksiu, bet kam jinai atrodė nebloga? Jinai buvo katastrofinė, kaip ir antroji. Rezultatas man mažiausiai rūpi, tikrai. 10 klaidų padaryta, absoliučiai išstumimas mūsų iš belekurių situacijų, fizinis dominavimas iš jų pusės, nesupratimas, kur einam su kamuoliu ir dėl ko. Sakau, kai kurie dalykai dar yra pateisinami, bet mus apstumdė. Va, kur yra blogiausiai, sakau, pasikartosiu, kažkiek yra logikos, kas įvyko, bet... Tai, kad jie elgėsi už mus
stipresni, ta prasme, nori daugiau viską, kad mes padarom 21 klaidą, iš kurių 12 yra mūsų įžaidėjų, tai reiškia, mes neturim galvos aikšteliai. Taip kad tie daugiau mažiau, kurie žaidžia tą pirmą, antrą poziciją, kurie turi galvoti už visus, jie šiandien padarė 12 klaidų dar tikrai ir galim pridėti dar Tupeino vieną, kuris irgi kažkoks tai yra kūrinti žaidėjas. Tai nu, mes iš viso visiškam aute buvom nuo penktos minutės panašiai. Tai klumas gali būti, koks jis gali būti. Jie žmonės, nori mes, bet prameta. 21 klaida ir absoliučiai komandos įžaidėjų nevaldymas komandos. Yra šiai dienai jiem visai neaiškios jų rolės. Ir tai yra logiška, nes komanda, sakykime, jinai nėra kartu labai daug laiko. Šitą išspręsim. Bet toliau aš nematau kovos. Aš nematau kovos. Kiekvieną sykį mes priemam kamuolį ant vietoj to, kad priimta tritaškio linijos, mus išstumė 2 metrus toliau minimum. Nu ir sakau, vėlgi, tikrai nenustebina šitas pralaimėjimas, nes komandą matau kiekvieną dieną ir reikia dirbti.